Labadiena, su jumis kanalas Taro Akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus runų magijos ritualais jums ponia A. Jūs užgriuvo bėda, nežinote kokie bus rezultatai dėl vaikelio lygos. Todėl negalite nusiraminti, turbūt miegoti, galvoti, sudėlioti ramiai mintis ir apskritai ситуация yra sunki. Aš jums kūriau formulės, visgi sudariau dvi formulės. Į vieną neįsitekau, ką norėjau sudėti, todėl pirmoji formulė runomis užrašytas jūsų vaiko vardas, pavardė, gimimo data. Pirmoji formulė skirta jūsų vaikui, jūsų vaiko sveikatai palaikyti, imunitetui stiprybei, kūniškai stiprybei atsilaikyti nuo visų negandų, kurie veiks vaiko kūną. Bet kuriuo atveju, bet kurių negandų čia, ne tik šis konkretus atvejus, bet kokie negalavimai. Tai ši runų formulė padės sustiprinti, palaikyti, tiksliau, palaikyti imunitetą, kad vaiko sveikata leistų kovoti su bet kokiomis negandomis ir jį gintų. Toliau, antroji runų formulė, kur yra jūsų vardas, pavardė, gimimo data, yra sudaryta jums konkrečiai, tai yra atsikratyti blogų minčių, išvalyti galvą ir mąstyti teisingai, priimti teisingus sprendimus ir sugriauti negatyves mintis arba mintis, kurios tiesiog trukdytų jūsų vaiko, jūsų šeimos visai geroviai. Todėl ši runų formulė palengvins jums kaip motinos naštą ir nukreips teisingą linkme jūsų mintis ir sprendimus. Tai tiek trumpai, šis video skirtas tam, kad matytumėt, kad formulė yra sudaryta, kad ritualas tuoj bus aktyvinamas ir trumpai, kaip formulė veiks ir dėl ko jis sudaryta, kokiu tikslu. Laikotarpis plius minus iki 50 dienų veikimas formulių bus. Taigi, dabar jau kalbėsiu maldas, aktyvinsiu formulės, tam tikrus atributus naudosiu, apeigas ir taip toliau. Baigdama apkabinu, linkiu stiprybės, teisingo mąstymo, teisingų pasirinkimų ir žinoma jūsų visai šeimai sveikatos ir jūsų vaikui sėkmingos, aiškios, teisingos pabaigos ir prireigus gydymo teisingų savalaikių sprendimų. Su jumis buvo kanalas Taro Akis.